Bet yra kitas momentas. Man, aš labai norėjau, kad tu paaiškintum generalinės prokurorės elgesį. Jinai pasielgė netipiškai. Absoliučiai. Jinai, jeigu ne jinai, mes apie įtarimus pedofiliją nebūtumėm sužinoję. Todėl, kad Čmilytė buvo pasiruošusi numuilinti abudu šitos raštus. Pasidarosi su kažkuo tai. Ne. Pasidaro su kažkuo tai. Ir vienintelis dalykas, dėl ko jie pergyveno ir tie veidai ištyso, kada Grunskienė ėjo su pranešimu spaudai. Tai va, tu man paaiškink, kas jai leido Grunskienė išeiti su pranešimu spaudai? Tai pradėkime nuo to, kad šito operacija, pavadinkime operacija, šiaip iki teismės tyrimas pradėtas praėjusiu metu lapkričio 15 dieną. O tai įsivaizduokim, kiek buvo, tai nebuvo galėjęs vienas prokuroras atlikti procesinių veiksmų, taigi buvo psichologai turėjo būti vaikų teisių. Tai jau apie pasibaigė būt. Tai va, ir tai sugebėtų išlikti paslapti. Atrodo, kad tai koks tai vis dėlto buvo pasiruošimas. Viskas buvo išlaikyta. Ir niekur, rimtas labai procesas. Jo, niekur to neįslydo, kad dalyvaugi labai daug žmonių. Ir iki teismo tyrimo teisėjas turi prižiūrėti. Nu, visa kita, čia tikrai labai sunkus tyrimas. Ir tai klausimas, ar su kuo pasitarė, į tai aišku, geriau nežinoti ir mes nežinom, bet pabrėžiu. Bet galim pasakyti tvirtai, be jokių spėlionių, kad Grunskienei patarimo ir paramos reikės jau nuo vakar. Taip. Ir taip toliau. Nes jie čia, nes jie ir reikės patarimo, galim pasakyti drąsiai ir paramos, tai ekscelencijos prezidentų, kuris ją ir paskyrė į darbą. Žodžiu, ar prieš tai buvo pasitarta, tai toliau čia, tai gal liks paslaptis, tačiau įsivaizduojat, koks yra liūdnas Lietuvos paradoksas, kad pagal įstatymą prokuratūra yra nepriklausoma, o jinai gali šitą, pagal įstatymą šitą normą įvykdyti tik tai su prezidento pagalba. Būti nepriklausomu remiama prezidentą. Toks yra tritum paradoksas yra, kad kitaip Lietuvai šiuo metu tai yra neįmanoma ir tai mes turim pavyzdžių ir turim kalbėjom prieš tai, kad 2004 metų Valentino Janoko buvusios AT direktoriaus liūdnas likimas, kai jisai pradėjo pirmą didelį mūšį su politinė korupcija, atliko ten poėjimus partijų būstinėse ir juodą buhalteriją ir skirtingų partijų politikams ten pareiškė kaltinimus ir kuo viskas baigėsi, kadangi Valentinas Janokas neturėjo užnugario politinio, tai viskas baigėsi tuo, kad jis buvo apkaltintas politikavimu ir išlėkė per pusę metų kaip kamštis iš posto ir liko eilinių Riomerio universiteto lektoriumi iki šiol ir tai uždėta, taip sakant. Tai jeigu be prezidento paramos, Grunskienė, manau, išlikti nepriklausomą prokuroje, kur čia yra būtent ir bus tas išbandymas nepriklausomą, o tai, aišku, bus didžiulis mūšis dėl to, dėl šito čia gali būti lūžis arba nes, tai vis dėlto vis tiek tai yra tos senos ir užgniauštos galiavos istorijos toks yra atrugos yra šitas. Jeigu tada būtų viskas buvę tai sutvarkyta, tai nebūtų, manau, ir šiandien skandalo. Dar pasilikime prie šitos bylos. Va, žiūrėk, dabar man dar vieną dalyką paaiškink. Nu, mes žinome, ne? Teta yra Rūta Skirienė. Buvo šiandien ponė Skirienė šitogi tarybui kokiai? Trišaliai tarybai. Taip, jinai norėjo. Jinai buvo. Taip, investuotų forumo vadovė. Neįsivaizduoju, nes mes apie tai net nekalbėjom. Tai nebuvo pasikeitusi, kaip pavyzdžiui, Šimonytė šiandien tik iš tikrųjų matosi, kad žmogus gavo smūgį viešumo. Gerai, bet klausimas yra toksai. Skirienė yra investuotojų formas. Investuotojų formas yra Elex Valiūnas. Elex Valiūnas, netgi ponas Valiūnas, kada išrinko Nausėdą,
darė dieną, dikai galima buvo pas jį tą jo asmeninį muziejų eiti. Tai buvo didelė šventė pas Valiūną. Dabar, kur nueina prezidentas su pačia, jeigu kur nors baliukas būna ir kuris jį pamato, pavyzdžiui, tuos jį tarkuojančius, jie kilaičius ir visą kitą, pas pono Valiūną. Ten yra labai artimas, toksai, matosi, nu, toksai draugiškas ryšys. Tai dabar... Ir čia mes turime vaiką iš to šeimos, kuri nu, skirienė šeimos, tai yra teta, ir su teta jisai tarėsi, kai ėjo į Seimą, jisai tą deklaravo. Pats buvęs Seimo narys sakė, kad aš tariausiu su viena teta, su kita iš Pakso aplinkos, ten teta, nu, iš konservatorių. Va, tai visi šitie dalykai yra buvę. Tai kaip dabar, ar prezidentas, va to prezidento laikysena, čiagi jo hebra. Nu, nebūtinai, kodėl interesai yra labai įvairūs, čia yra kolekcionierius, Valiūnas ir taip toliau, ir čia yra politika yra plačiau nei kolekcionavimas ir valstybės valdymas. Tai čia yra... Labai dažnai susiaurėja. Ne, taip gali būti. Bet sako, čia yra viskas labai greitai paaiškės. Greitai paaiškės, nes šiaip šitos bylos užgniaužti neįmanoma. Jau bus dabar yra... Mes ir Klonio gatvės atveju manėm, kad negalim. Taip, ne, bet jinai buvo jis savo padarė, bet po to, žodžiu, be, čia, žodžiu, jeigu tą prisimėm, vat, Klonio gatvė, tai juk čia buvo iš mano jau asmenės patirties, toks skaudi patirtis, kai mažytė frakcija, opozicinė frakcija, visai opozicinė. Jie labiausiai daužė ne valdančioje dauguma tom 12 metų, o būtent opozicinės taip pat konservatorių ir liberalų frakcijas. Tiesiog yra spardė, juokiasi, tyčiojasi ir neringai Venskieniai frakcijos seniūnai būtent teisinę neliečiamybę inicijavo panaikinti konservatoriai ir liberalai. Ir taip pat apkalta irgi buvo pagrindiniai iniciatoriai jie. Tai aš manau, dabar yra, aš aišku, nejaučiu tokio didelio džiaugsmo ir revanšo, nesu revanšistas, tačiau čia yra toks dievo pirštas. Kai, bet sutikit dabar teisėsaugai bus didelis išbandymas. Ir jeigu prokuratūras susimaus, turiu omeny, nebus pakankamai įrodymų, bus galimybė įsisukti, tai čia žmonės iš vis praras pasitikėjimą. Žinoma, sistemą, arba trišiai. Arba galbūt atgaus tikėjimą, pradės atgauti tikėjimą teisingumu ir tada atsistos viskas nuo galvos vėl bent ant kojos ar bent ant vienos kojos, kaip dabar, kai nebus tyčiojamas iš tradicinių šeimų, kai tradicinių šeimų gynėjai nebus vadinami ten maršistais, putinistais ir Maskvos agentais. Galbūt jis atsistos savo vietas, jeigu pavyks Nidai Grunskienės laikyti. Ir va ta byla buvo vadinama byla žudikė. Ir aš tau priminsiu, kai tu va dabar pasakėjai apie liberalus, kurie puolė. Tai aš tau priminsiu, būtent Bartaševičius paskelbė 12 metais šūkį, einu į Seimą su partija tiesos ir mėsos. Taip. Jisai asmeniškai tyčiojasi. Ir jeigu mes dabar vat, pasitvirtina tie įtarimai, tai jisai pedofilijos bylos metu, jisai tyčiojasi. Tai turėjo, kaip sakant, interesų konfliktas. Interesų konfliktas buvo, turėtų būti akivaizdus. Na, toksai pobais.